Idiotė, aš tau sakau, durniai! Mes nežinom, mes kuprinės padėjom, gal tam jau vanduoja renkasi. Jie, nu komis, ar tu sukomis? Taip, ir plau. Davai, aš normaliai sėdžiu, tu ką, lėvai? Plaukiam. Mes pasieksim kitą krantą. Plaukia. Biškiai nestabiliai. Bet mano biškiai judėt. Ten kažkokios srovės. Bliat, bet stabiliai, stabiliai, na, aik tu nakui. Bliat. Laikas namo.